Sveiki Rinkos aikštės TV žiūrovai. Šiandieną laidoje iš pirmų lūpų kalbėsime apie kol kas ne kiekvienam žinomus visceralinius arba kitaip dar vadinamus vidinius riebalus. Ar iš tiesų, būdami liekni iš išorės, galime turėti pernelyg daug vidinių riebalų? Mūsų pašnekovė – gydomosios mitybos specialistė ir iniciatyvos gydanti lėkštį autorė Ingrida Kuprevičiūtė. Labą dieną, Ingrida. Labą dieną. Ingrida, tai ar tiesa, kad paprastai sakant, būdami liekni iš išorės, galime būti stori iš vidaus? Iš tikrųjų visiškai tiesa, nes angliškai netgi yra toksai terminas skinny fat, tai kas reiškia toks lieknas turulis, tai gali būti žmogus atrodyti absoliučiai lieknas, taip ir vidinių riebalų turėti daug, ir žmogus gali būti apkūnesnis, ir tų vidinių riebalų pasigali būti mažiau. Todėl tai, jeigu žmogus yra labai lieknas, dar nereiškia, kad jis neturi tų vidinių riebalų, taip vadinam, kurie yra žymiai pavojingesni. Negu riebalai, kurie kaupiasi aplink mūsų kojas arba šlaunis, tai sėdmenis ir panašiai. O kuo tie vidiniai riebalai skiriasi nuo tų, kuriuos galime pastebėti plika akimi? Tai vidiniai riebalai yra riebalai, kurie kaupiasi dažniausiai aplink mūsų juosmenį, taip liemenį, ir jie taip pat susikaupia aplink mūsų vidinius organus, tai aplink kepenis, aplink kasą, inkstus, širdį gali sukaupti. Ir tie va vidiniai riebalai, aplink organus, aplink mūsų pilvą, kur yra, taip, tai yra patys pavojingiausi ir jie pavojingi yra dėl to, kad jie veikia kaip atskiras endokrininis organas, netgi taip, tai jie turi didžiulę įtaką hormonam, jie sukelia uždegiminius procesus didžiulius ir tie uždegiminiai procesai mes žinom, kad tai yra visų ligų pagrindinė priežastis, tai todėl širdies ligos gali pradėti taip įvairios vystytis, artritai, demencija. Ir kitas dalykas, kadangi turi didžiulį įtaką šitie riebalai hormonams, todėl nuotaikų kaitos irgi gali prasidėti depresija, svoriui turi labai didžiulį įtaką, mes galim nutukti dėl jų, taip nes didina mūsų apetitą, neturim valios nustoti valgyti ir atrodo, kad mes esam be valiai, nors iš tikrųjų išskiriami tam tikri hormonai. Kam yra didesnė rizika prisikaupti vidinių riebalų? Aš galbūt neįskirčiau žmonių grupės, taip, bet galbūt žmonės, kurie turi netinkamus gyvenimo ir mitybos įpročius. Tai visų pirma, žmonės, kurie valgo labai daug rafinuoto angliavandenio, labai daug maisto, kuris turi cukraus. Taip, tai jeigu žmogus yra makaronų, ryžių, bandelių, batono, duonos, taip, mėgėjas, tai jisai turi didžiulę riziką. Ir toliau, jeigu valgo daug saldumynų, jeigu geria gaiviuosius gėrimus, šitie visi produktai skatina cukraus kiekio kraujo labai staigų pakilimą. Ir tada yra išskiriamas hormonas insulinas, o insulinas yra dar kitaip vadinamas riebalų kaupikas ir jisai tą perteklinę gliukozę, kuri yra krauja, kaupia būtent aplink mūsų vidinius organus, aplink mūsų juosmenį, taip, aplink mūsų pilvą. Tai visų pirma, tai žmonės, va, kurie yra mėgėjai valgyti, jeigu galima, kitokį maistą, taip. Kitas dalykas, jeigu žmonės neišsimiega ir tarkim, būna tokie naktinėtojai, taip, nes kas tada atsitinka, nes tada vėlgi sutrikdoma hormoninė veikla, išsiskiria daugiau streso hormonai, kortizolis, kaip pavyzdžiui, ir kurie skatina, didina apetitą, taip pat irgi gali būti priežastimi, dėl ko mes persivalgome, dėl ko mes pasirenkame tą tokį, kaip pasakyti, patogesnį galbūt maistą, kuris mums, jeigu tu neįsimiegoji, tu stengiasi galbūt kažką palepinti save, taip, tau liūdna yra, ar nuotaikos nėra, tu ir žizlus, tada tu norisi, tau labiau norisi šokolado, ar norisi kažko tokio saldesnio, tai va, tai netinkami tie tada maisto produktai pasirinkimi, kurie vėlgi sąlygoja. Ir mažas fizinis aktyvumas, be abejo, nes irgi susiję su hormonu labai insulinu. Ir dėl to gali sąlygoti. Tai aš skaičiau, nėra taip, kad jeigu tu esi 20 metų, tu nesi rizikos grupė, arba jeigu tu esi 60 metų, tu esi. Ne, tai čia visi yra rizikos grupiai, jeigu jie turi netinkamus mitybos įpročius ir netinkami gyvenimo būdo įpročiai. O kaip galime įsiaiškinti, ar tų riebalų pas mus yra per daug, ar vis tik yra ta riba dar neperžengta? Yra du būdai. Vienas būdas yra
plika akimi matomas, tai jeigu, pavyzdžiui, žmogus turi įsikišusi pilvą, taip, ir arba nebūtinai įsikišusi pilvą, bet, nu, tarkim, pirmas dalykas, įsikišęs pilvas ir platu, nu, liemuo, taip, liemens apimtis plati, tai pirmas dalykas, arba gali būti neįsikišęs pilvas, bet, tarkim, proporcijos žmogaus, kaip turėtų būti liemuo lieknesnis ir klubai platesni, bet jeigu pa žmogų yra liemuo platesnis už klubus, tai jau yra įtarimas, kad gali būti. Ir kitas dalykas, kaip aš sakiau, kaip yra kategorija žmonių, kurie iš išorės atrodo labai liekni, bet pas juos gali kauptis vidiniai riebalai, tai yra specialiosios tokios svarstyklės, kūno kompozicijos analizatoriai, kur tu užlypęs ant tų svarstyklių, galima išmatuoti būtent, kiek tu turi tų vidinių riebalų. Yra tam tikros ribos, kurios parodo, yra jų per daug ar normos ribose. O kokia yra ta norma? Ta norma yra, vėlgi, yra skaičiukai, jie su skirtingais aparatais, jie yra skirtingi. Tikriausiai ne vienam žmogui nieko ten kažko nesakys, nes yra nuo 1 iki 12, tai tiesiog nieko nepasakantis. Taip skaičios, nu, ne specialistai, bet esmė, kad jinais yra gan siaura, taip, ir tie vidiniai riebalai, mums reikėtų juos žiūrėti atsakingiau galbūt, nes jie tikrai labai labai veikia visus. Tai nėra taip, kad tik mums sunku užsisekti džinsus ar kažkokias kelnes, taip, bet jie veikia mūsų visą sistemą, mūsų visus organus, taip, tai reikia suvokti, kad jie nėra tik riebalai, kurie dėl kurių žmogus netrodo estetiškai galbūt, arba dėl kurių žmogus kompleksuoja ar jaučiasi blogai, taip, bet jie veikia mūsų organizmą ir jie skatina įvairiausias ligas. Ir sakau, pradedant, tarkim, padidėjusiu spaudimu ir baigiant vėžiu, tai nėra nekaltas dalykas, taip. O reikėtų stengtis visiškai atsikratyti tų riebalų? Vidinių riebalų, taip, nes čia reikia atskirti tokius du dalykus. Pas žmogų yra apskritai riebalų sluoksnis, taip, tai turėtų žmogus ten turėti apie iki 30% plus minus bendras riebalų kiekis, tai yra vienas, bet vidiniai riebalai, tai yra kas kita, taip, nes mes galim turėti riebalų aplink, nu, rankos, taip, užčiuopiami, visur, taip, ne, bet būti. Taip, bet vidiniai riebalai jie yra giliai, taip, giliai ir būtent va šitoj srity. Tai todėl vidinių riebalų apskritai yra geriau neturėti, taip, arba turėti jų minimaliai. Bet bendras riebalų kiekis yra žmogui reikalingas, nes mes turim turėti riebalų, nes jeigu mes jų visiškai neturėsim, pavyzdžiui, vienas iš kokių dalykų gali būti mums labai labai šalta nuolatos, taip gali būti, nes yra, tarkim, tu irgi tas pačios kūno kompozicijos analizatorius, svarstyklės irgi parodo bendrą riebalų kiekį ir, tarkim, žmogus, pas kurį, nu, visais atvejais, kaip tu sveri, ir jeigu pas žmogų būna nors tai retai, bet jeigu, tarkim, būna per mažas riebalų kiekis, tai vienas iš visus to žmonės vieninčių simptomų, tai yra, kad jiem labai, labai beprotiškai visada šalta, jie negali niekaip sušilti. Tai va, tai nėra gerai visiškai neturėti riebalų, tai, bet yra skirtingos kategorijos riebalų ir vieni riebalai yra pavojingi, kiti riebalai nėra tokie pavojingi. O ką reikėtų daryti, kad tų riebalų vidinių per daug neprisikauptume? Tai vėlgi, kaip aš jau ir prieš tai minėjau, tai labai labai žiūrėti mitybą ir, tarkim, kaip pavyzdys, tokie gaivėjai gėrimai, kuriuose yra daug fruktozės, netgi pačios apelsinų sultis, taip, arba obuolių sultis, vaisių sultis. Jeigu mes dažnai galvojame, kad natūraliai spaustos vaisių sultis yra labai naudingas produktas, taip, labai dažnai sanatorijose taip pateikiama, taip, kaip prie pusryčių stalas ir tu galvoji, kad tikrai tu gerą pasirinkimą darai, gerdamas šitas sultis, bet iš tikrųjų ne. Ir dėl ko tai yra negerai, nes yra išspaus, vaisiai, viskas jais yra gerai, taip, bet jeigu tu išspaudi sultis, tu gauni labai labai daug fruktozės. Ir pašalinimas yra skaidulos, taip, o fruktozė nėra realiai įsisavinama ir kepenys ją turi apdirbti. Kepenims tenka labai labai didžiulis krūvis ir dažniausiai va šita fruktozė yra paverčiama riebalų lašeliais, kurie kaupiasi būtent aplink organus vidinius, aplink mūsų pilvą, taip. Ir kitas dalykas yra dedama į daugelį maisto produktų, į gėrimus ypatingai, taip, dedamas, pavyzdžiui, fruktozės sirupas, arba yra didelio kiekio kukurūzų fruktozės sirupas. Tai va ta pati fruktozė, kuri yra paverčiama riebalais, taip, mūsų organizme.
Kitas dalykas, mums reikėtų, kad mūsų mityba būtų subalansuota, tai yra subalansuota, kad pavyzdžiui, kad nebūtų vien tik angliavandeniai ir kad apskritai mums angliavandenių, kaip anksčiau buvo piramidė ir apačioje būdavo grūdiniai produktai, taip. Ir tai yra negerai, nes grūdiniai produktai labai labai kelia cukraus kiekį kraują ir ypatingai žmonėms, kas tarkim diabetą turi ir beje, tie vidiniai riebalai skatina diabeto irgi atsiradimą, tai tie grūdiniai produktai labai labai kelia cukraus kiekį kraują, taip. Todėl jų perteklinis vartojimas, kas dažnai yra mūsų visuomenėje, nes tarkim, mes, kaip pavyzdys, jeigu pasirinkim tokią tipinę galbūt taip, mitybą, nežinau kaip jis reikšti teisingiau, bet tarkim, pusryčiam gali būti blineliai, tai blineliai iš miltų kažkokių taip ar ir dar su kokia ogienė. Taip, ogienė dar plius. Arba blineliai, arba sumuštinis tas pats, taip, arba košė. Nu, dažniausiai tokie pasirinkami variantai, taip yra. Pietum, tarkim, kad ir bus kažkoks kepsnys, bet dažnai kaip garnyras, ryžiai, vėlgi kažkokia košė. O vakarieniai, tie patys makaronai gali būti, taip, ar ne? Taip, tie patys makaronai, taip, spagetė ar panašiai. Tai mes valgom labai daug grūdinių produktų. Jie labai labai staigiai pakelia cukraus kiekį kraują. Ir tas staigaus cukraus kiekio kraujo pakilimas yra labai labai nenaudingas, nes jisai yra toksiškas, taip, ir tada organizmas turi kaip staigiai pakeliamas. Organizmas tada turi kažką daryti ir jis išskiria hormoną insuliną. Insulinas, kaip ir sakiau, jisai paima tą perteklinį cukrų, gliukozę, taip, ir neša į ląsteles, kur panaudoja ląstelės, tarkim, energijos gamybai. Bet jeigu nuolatos cukraus kiekis kraujoje pakilęs, jau tas insulinas nebegali nunešti, jau ląstelės yra perpildytos to cukraus, todėl jis turi, pradeda kaupti tą gliukozę riebalų pavidalu, taip, nes jau atsargos yra pripildytos visos, tada ir pradeda kaupti riebalų pavidalu ir tada viskas kaupiasi aplink mūsų liemenį, taip. Bet ką mes galėtume daryti, mes galėtume su kiekvienu patiekalu, kad to išvengti, valgyti, įtraukti daugiau baltymų ir riebalų ir ypatingai daugiau gerųjų riebalų, kas ir tarkim diabetikams taip siūloma, kad grūdinių angliavandenių, apskritai ne tik grūdinių, bet apskritai angliavandenių sumažinti iki minimumo ir padidinti riebalų, gerųjų riebalų suvartojimą. Taip, tai yra alyvuogių aliejus, riešutai, sėklos, avokadas, tas pačias alyvuogės ir panašiai. Nes būtent riebalai, gerieji riebalai nekelia cukraus kiekio kraujo. Tai yra labai labai naudingi, ką mūsų visai gazina atvirkščiai. Taip, skaityti maisto etiketes ir žiūrėti, kad nebūtų gliukozės, fruktozės sirupų. Taip, kad apskritai, jeigu mes paėmėm maisto produktą, tarkim, paėmėm jogurtą ir jeigu matome ar surelį, ar apskritai bet ką, taip, ir jeigu matome, kad pirmas ingredientas yra cukrus, tai yra labai blogai, nes mes gausim vėl identiški procesai vyksta, cukrus kiekis pakeliamas, insulinas įskiriamas ir kaupia viską riebalų, kaip vidinių riebalų, taip pavidalu. Tai todėl mes turėtume rinktis maistą, kuris nekelia arba netaip stipriai kelia mūsų cukraus kiekį kraujyje. Ir tai sakau, geriausi pasirinkimai tai būtų daržovės, daug daržovių, taip, ir tarkim žuvis, mėsa kažkokia ir gerieji tie riebalai. Tai būtų idealiausia. Ir sportuoti, aišku, judėti, fizinis aktyvumas, geras miegas kokybiškas, kad mes išmiegotume, tai bent bent jau 7, geriausia 8 valandas, taip kad palisėtume. Galvoju, kas dar, gaiviųjų gėrimų atsisakymas yra labai labai svarbus, nes tos skystos kalorijos yra vienos pavojingiausių kalorijų ir kurios vienos blogiausių kalorijų. Net nepajaučiam, kai jų suvartojam daug. Taip, ir čia kitas aspektas, kad mes, tarkim, nesuvalgysim, kad ir tos pačios sultys, taip, mes nesuvalgysim galbūt 6 obuolių iš karto, taip, bet sulčių, stiklinio sulčių iš karto mes galim labai labai lengvai ir tą cukraus kiekį gan didelį gauti vienu metu. Galbūt va, pagrindiniai dalykai būtų šitie. O stresas? O, stresas visur gali dėti, iš tikrųjų taip, labai labai teisingai stresas, jisai lygiai taip pat irgi kelia insuliną, taip, ta mūsų hormoną, kuris kaupia riebalus, todėl streso suvaldymas yra beprotiškai svarbus. Ir dabar, jeigu taip sakyti, kaip tą padaryti, aš negaliu sakyti,
imkit tą ir tą daryti taip. Kiekvienam yra labai labai skirtingai, tarkim, vienam meditacija, kitam joga, kitam išėjimas pasivaikščioti su šuniuku lauke, bėgiojimas, vaikščiojimas, apsipirkinėjimas ir taip toliau. Taip. Tai yra labai labai skirtingi dalykai, bet žmogus turėtų surasti būdus, kad jisai atsipalaiduotų ir kad, tarkim, jeigu yra kažkokios aplinkybės, kurios kelia nuolatinį stresą, galbūt netgi svarstyti apie galimybės, kad apskritai pakeisi, tarkim, jeigu darbas tavo, taip, yra labai labai didžiulis stresas. Tai va šitas va lėtinis, nuolatinis stresas, jisai tikrai veikia mūsų absoliučiai visus organus ir, kaip sako, visas lygos atsiranda nuo streso. Jeigu tu pasižiūrėtum, kas darosi streso metu organizme, tai yra labai labai logiškai viskas paaiškinama, kodėl taip atsitinka. Todėl stresas, tai vienareikšmiškai reikėtų didžiulį dėmesį tam atkreipti ir užtikrinti, kad būtų jo ko mažiau, nes manau, kad visiškai išvengti jo praktiškai neįmanoma, vis tiek mūsų dabar toks gyvenimo tempas, kad daugelis stresuoja, bet sumažinti yra būtina. Ačiū, Ingrida, už pokalbį. Ačiū jums labai. Dėkoju žiūrovui ir jums. Primenu, kad mūsų studijoje šiandieną svečiavosi gydomosios mitybos specialistė Ingrida Kuprevičiūtė. Iki kitų laidų ir sudie.